Bažnyčia yra bažnyčia. Tiksliau sakant, kompleksas. Ir šnekėdami apie Rozalino bažnyčios kompleksą, rasim tiek daug įdomių dalykų, mistinių dalykų, kuriuos pasakot bažnytiniai atmosferai tarsi netiktų. Bet jūs pasiklausykit. Pradėsiu kaip materialistas. Štai stovi Rozalimo bažnyčia, ne bažnytėlė, tipiškas 1794 metais užregistruotas statinys. Kaip matot, statinys solidus, dviejų bokštų, keturkampių bokštų, viduryje, kur frontonas, mažas bokštelis signatūrka. Muzikoj, tiksliau sakant, varpų muzikoj, signatūrka, nu, ploniau skambantis varpelis. Tačiau jau šitas visas kompleksas, tarsi didžiulis altorius, primeta visam miesteliui savo vaizdą. Ir ne bet kaip. O dabar pradėsim dar sykį šnekėti apie šitą vaizdą. Vaisiai, daržovės, atvyksta ant jūsų stalo iš viso pasaulio. Jau 30-metis dirbame jums. Sitma. Rozalimo miestelis labai lietuviškas. Ir reikia būtinai atvažiuoti, kad tą dalyką pastebėtumėm. Pastatai tvarkingi, dideli, nors ir skiriasi. Ir jos radimas tiesiogiai yra susijęs su šita bažnyčia. Ir pasakojama, kad kažkada čia buvo vien tik tai labai gražus pušynas. Ir tas pušynas priklausė Padubysio dvarui. Ir pasakojama, kad panašiai apie 1765 metus drabišiai, didikai drabišiai, Adomas ir Rozalija, nutarė tam pušynę pastatyti koplyčią. Pastatė. Ir tada prasidėjo tai, kas man už nugaros matosi. Ir bažnyčios, ir miestelio gyvybė. Bet bažnyčia buvo gyvybingesnė. Miestelio pavadinimas Rozalimas, kaip legenda pasakojo, atsirado nuo Rozalijos, didiko žmonos vardo. Kada pasižiūri giliau, staiga pamatai, kad ta Rozalija nebuvo iš piršto išlaužta. Ji buvo iš tos pačios šaknų, kur ir mūsų Petkevičaitė bitė. Štai pradėjau šnekėti apie švogerių kraštą. Bet švogerienės tos, apie ką dabar šneku, buvo irgi neišlaužta iš piršto. Ir Rozalija buvo viena iš tų, kuri sapnais galėjo įtakoti aplinką. Neišliko Rozalijos veido, bet pasižiūrėkit, duodu jums 19-šimtmečio moters piešinį. Įsižiūrėkit į jos akis. Pamatysit, kaip jos spinduliuoja tai, ką ir dabar kai kada kai kurios moterys spinduliuoja ir nežino, kad jos spinduliuoja ir ateitim, ir praeitim, ir amžinybė. Štai noriu parodyti tikrai neišraiškingą, bet mano akimis žiūrint, labai originalų statinuką, kuris nepriklauso monumentaliajam menui. Tačiau šitas aptvertas metalinis kryžius turi užrašą fundatoriai parapijos Rozalimo 1881 metai. Ir pagalvoji, šitie metai Muravjovo Koriko metai. Šitie metai yra metraščiuose paminėti,
kad Rozalime veikė ir lietuviškos mokyklos, ir lietuviška šneka. Ir šitas užrašas vertas suklūsti. 1881. Ką, valdžia nematė, ką išsidirbinėja lietuviukai? Turbūt nematė. O mes matom. Ir tęsdamas tą pačią lietuvybės temą, žiūri bažnyčią. Ir įdomus dalykas. 1900 metais vienas iš kunigų nutarė įvesti lenkiškas mišes. Galų gale kultūringiau atrodys. Neišėjo. Visi gyventojai, kurie čia ateidavo, lenkiškai nenorėjo šnekėti. Taip kad Rozalimas turi tokių paslapčių, kurių nei polonistai, nei lituanistai negarsina, o gaila. Rozalime taip pat ir jaučiasi graži tautodailininkų tradicija. Rozalimo centre stovinti šventosios Rozalijos skulptūrėlė neturi jūsų sumaišyti. Čia yra šventoji Rozalija. Būtent ne ta Rozalija, kurios sapnai inspiravo čia pastatyti šitą bažnyčią. Tačiau ji inspiravo ir šito kūrinėlio atsiradimą. Matot, kaip įdomu. Niekad nepagalvosi. Miegi. O pulsuoja amžinybė. Toliau šnekėsiu apie sapnus. Ir štai Rozalija dažnai sapnuodavo angelus. Pažiūrėkite šitą paveiksliuką. Matot, kaip angelai ir arfa skambina, ir muzika groja, ir sparnais plasnoja. Ir štai gavosi įdomus dalykas, kad vieną rytą į vyrui prisipažįsta. Mielasis, aš sapnavau Vytį. Ne Vytį, aš sapnavau angelą Vyčio vietoj. Tai yra ant nestabaus gražaus žirgo skrydo angelas. Neskrydo, jojo angelas. Ką čia galėtų reikšti? O vyras sako, aš žinau. Kaip tai žinai? O jis daug ko nešnekėjo. Adomas pasibalnojo žirgą ir po visą šitą pušyną su tuo žirgu įvairiom kryptim pradėjo jodinėti. Tol, kol žirgas suklupo nuvargęs, ties plūdė. Taip vadinosi ta vieta, kur stovėjo koplyčia. Ir tai buvo ženklas, Dievo ženklas, ko toj vietoj reikia pastatyti bažnyčią. Ir 1771 metais buvo pastatyta pirmoji bažnyčia. Ir čia prasidėjo kiti stebuklai, apie kuriuos aš papasakosiu vėliau, taip pat su sapnais ir su menais. O dabar einam pasižiūrėti į šventorių. Ten taip pat įdomių dalykų yra. Ir apie architektūrą pašnekėsim, o apie vidų pasikartosiu. Eisim trupučiuką vėliau. Ten pamatysit to, ko nematė. Eime. Kaip matote, šventorius aptvertas mūrinė akmeninė tvora ir šventoriui yra varpinė. Nu, pasakyčiau, koplytėlė, varpinė. Bet to varpinė vėl pasirodo, jį buvo pastatyta prieš porą šimtų metų iki 1930-ųjų. Paminėtina, kad tais metais Rozalimą nusiaubė didžiulis gaisras. Bažnyčiai nieko neįvyko, bet sudegė koplyčia. Ir paminėtina, kad šita koplyčia varpinė buvo pastatyta 1945 metais, tuo pat po karo. Taip kad pirmasis toks bažnytinis statinukas Šiaurės Lietuvoj. Prie presbiterijos vienos iš plokštumų matom šitą sakralinę kompoziciją. Bet jame vėl labai puikiai jaučiasi talentingo tautodailininko braižas. Tiek pačiame Kristaus atvaizdavime, tiek šalia Dievo šeimos. Bet jame aš matau dar dvi datas,
kurių nemoku paaiškinti, bet jos yra savaip įdomus. 1788 ši bažnyčia buvo pastatyta 1794. Reiškia, toj vietoj jau stovėta minėtos 1771 metų bažnytėlės. Tačiau viršui aš matau kitą datą. 1917 metai. Karas praėjo, vibravo visa Lietuvėlė ir va tas vibravimas davė šitą atvaizduką. Taip pasakau plačiaja prasme. Matot, mano Lietuvos istorija šneka per meno kūrinėlius bažnyčiose. Ir niekas jų nerodė iki šio laiko, o jūs jos matot. Už nugaros du, nu, kaip sakyt, tautodailės mažosios architektūros kūrinėliai. Čia netiksliai sakau. Tačiau pirmasis koplystulpis, jūs pasižiūrėkit, kokios elegantiškos į viršų kylančios formos. Ir man dažnai ateina į galvą. Tai nėra krikščioniškas sakralinis į Lietuvą atkeliavęs kūrinys priešingai. Tai yra Lietuvoje užgimęs ir į katalikybės rėmus įplaukęs mūsų tautos vizualinis vaizdinys. Jisai į viršų kylanti ta pati bažnyčia, tačiau iš kitos pusės pasižiūrėkit iš mūsų širdučių santykis su Dievu. Tai, ką mes kiekvienas laikome pas save. O už nugaros rentinys, taip aš pavadinčiau, šitą medžio kryžiukų konstrukciją rentinys, kurį padarė profesionalus dizaineris Jonas Jėgėla, mano kurso draugas. Tačiau pasinaudojo būtent tai, kas mūsų Lietuvos, nu, mažoje architektūroje buvo užmiršta. Rentiniai buvo pastebėti jau viduramžiais olandų menotyrininkų, kurie keliavo per Lietuvą, kad būtent iš rastukų daromi ažūriniai kūrinėliai. Man malonu parodyti tokį daiktą, kuris nėra ilgalaikis, tačiau kaip nekaip. Išlaikė savo tradiciją visai nematytą formą, taip įteisindamas pokario miško brolius. Čia taip pat tuose pušynuose nebuvo ramu. Šnekant apie skulptūrinę tautodailę Rozalime, noriu atkreipdėmėsi, labai daug yra Kristaus atvaizdų. Štai dar vienas gana, nu, pasakyčiau, profesionaliai tautodailio akimis atlikta skulptūra. Ir ta skulptūra ir tas Kristaus dažnas vaizdavimas nėra iš piršto išlaužtas. Kviečiu visus užeiti į vidų. Pamatysim logiką, kuri jokių būdų nesiriša su mūsų įprastaja logika. Eime į vidų. Stoviu prie pagrindinio altoriaus, tiesą sakant, nugarą į jį. Tačiau reikia atkreipti dėmesį, kad yra išlikęs, nu, originalus barokinis braižas. Ir netgi toj tautodailę kvepiančiose skulptūrėlėse randi sąšauką ne tik su spalva, bet ir su pačia struktūra. Ir kaip ne kaip, nu, 250 metų šitam kūrinėliui ir jisai, pasikartosiu, nekartą minėjęs, neišės iš mados. Lankantis interjerą reikia atkreipdėmėsi. Tai yra vienanavis interjeras, lotyniško kryžiaus formos ir dar į akis krenta tai, kad barokiniai altoriai išlikę iš tų pačių laikų, iš 1771 metų. Va dabar papasakosiu tai, ko ne visi žinom.
pagrindinėme altoriuje matot Mariją su kūdikėliu. Išliko atsiminimai ir pasakojimai, kad tai yra Trakų bažnyčios Marijos kopija. Tačiau jinai įdomi dar ir tuo, kad nuo 1771 metų ji turi, kaip sakyt, stebuklingų sugebėjimų gydyti nuo ligų. Ir paminėjęs tuos senus metus, jau bažnyčios vizitacijoje paminėta, kad šalia jos buvo jau tada votai klijuojami ir daug kur ji yra padėjusi ir nuo susirgimų, ir nuo kitų negandų, su kuriomis susidurdavo to laikmečio žmonės. Ir dabar dar žmonės į šitą paveikslą žiūri kaip į šventą. O mes dabar einam prie Kristaus. Pamatysit dar įdomesnį dalyką. Eime. Štai besišnekėdami su Kazimieru Zakrastijonu, noriu priminti dar vieną legendą susijusią su Rozalijos sapnais. Kad vieną naktį, kai čia stovėjo koplyčia, kaip čia buvo pastatyta bažnyčia, Rozalija susapnavo angelą, laikantį Kristaus, nukryžiuoto Kristaus statulą. Ir kilo jai tokia idėja, mintis, kad reikia koplyčioj, kuri buvo šalia, pastatyti Kristaus skulptūrą. Ji buvo padaryta, buvo nuvežta į tą koplyčią ir kas gavosi. Iš ryto nueina, jos nėra. Kur skulptūra, ateina į bažnyčią ir pamato, kad skulptūra stovi čia. Koplyčia tebe stovi, o už nugaros stovi skulptūra, apie kurią Zakrastijonas žino daugiau už mane. Nuo pati įsigijimą šitas skulptūros, kiek tenka girdėti, tai jinai pradėjo rodyti stebuklus nuo pati įsigijimą. Jį nuvažiavo delegacija parapijos į Vilnių įsigyti šitą va, skulptūrą. Vadinam, aš ją vadinu Stovylą, nes jinai yra ispanų Madrido mados gamybos, kaip pasakyti. Ne visai skulptūra, ne visa medinė. Yra kaip lėlė tokia tipa padaryta. Natūralus į plaukai, ta skulptūra į karūną buvo kadaise, kita pakeista yra. Bet dėl ko jinai išgarsėjo nuo pati, kaip sakiau, įsigijimo. Kad reiškia, davė klebūnas pasiuntiniam tiem kažkiek tai tų pinigų ir jie nuvažiavo įsigyti ir pasakė, paklausė, kiek kainuos, pasakė, kiek svers ta skulptūra. Įsigando tie delegacija, tie jau pasiuntiniai, kad sako, tiek mes neturėsim auksinių tų pinigų ar sidabrinių, kokių jie nusivežė. Tad tai sako, dėl viską pabėginti reikia, jau atvažiavom ir grįžėm be nieko. Uždėjom svarstyklių tą visą kapšiuką, jie atsvėrė jinai tą skulptūrą. Įsigando tie, kurie turgavoja tą skulptūrą. Bet kadangi buvo susitarę, tai kiek svers, tiek ir kainuos. Ir atidavė ją. Tada grįžo jie su nazariečia vadinama skulptūra. Nazaranskio. Ir daugiau liaudėje, dėl ko jinai dar vadinama mūsų iškių Nazaransko, ką reiškia. Tai tokia yra pasakojimas toks, kad po atlaidų, reiškia, trūko pinigėlių atšvesti. Ar ten vargonininkas mėgėjas buvo išgerti, ar Zakrastijonas. Jie pasidarė, nusmalavo valanę su smala ir į šitą senovinę ūkų dėžę. Ar ana dar vieną senovišką kaustytą yra, kur ta anga išžuvavo, prilipdydami pinigus, ištraukė, kiek jam reikėjo jau. Ir nuėjo lūdė, atšventė, kaip reikalas. Tai tada išėjo tokia
pasakojimas toks, kad Nazaranskas gelbėjo ir juos. Ne tik tai, kad žmonės gelbėjo, matot, yra nu, visokių ligų, negalių. Votai yra šalia nazariečio vadinama. Tai tokias yra pradžia atsiradimo tos skulptūros istorija. Zakristijoje yra išlikęs senovinis paveikslas. Jame yra 1791 metai. Taip, tai šitos bažnyčios statytojo Antano Jurevičiaus portretas, matot, viršuje yra ir herbas, ir tas laikmetis, kad buvo statomas šitas pastatas, irgi gerai matosi. 1794, o čia 91. O štai Kristaus kančių serija susijusi su Smuglevičiaus pavardė. Lietuvos menotrininkai tą reikalą žino. O dabar žinosim ir mes. O dabar šnekėsiu, kaip ateistų būrelio pirmininkas. Pasakojama, kad toks kunigas Olšauskas dar berods caro laikais nutarė naujovę įdiegti ir iš zakristijos padarė skylę, kad žmonės galėtų į tą skylę šnekėti, o jis klausytųsi nuodėmių. Ir tarp kitko pačioj pradžioje netgi eilė sustodavo žmonių klausytis, kol plepalai nepasakė, kad girdi zakristijonas jūs klausosi. Skylė buvo užmūryta. Nuodėmės toliau klausė klausyklose, kas ir priklausė. O man baisiai norisi atkreipdėmėsi į tai, kad tai, kas susiformavo per tūkstantmečius, naujadarai, turi būti prilipdomi labai, labai, labai atsargiai, kad netaptų anekdotais. Va, senoviniai vargonai ir tebeveikiantis yra, tik aišku, reikia jų derinti, remontuoti, valyti. Ir dumplytės yra, kur kojom minamas oras pompuojamas į dumplės yra, tebe veikia. Galima be elektros grūti po šiai dienai. Nuo pat padarimo viskas tebe veikia. Tik virvė nutrūko, kad ir lininė, tai aš ją pririšau vėl ir galima pabandyti. Turime dar vitražus, tokius spalvingus gražius. Apie 80-ais metais padarytos, įstatytos, vilniečių lietuvių vitražistų. Ir prieš keletą metų restauruoti yra Algimanto Klebono. Tai atrodo, Bumbulis vitražistas restauravo. O štai dabar parodysiu dar vieną paslaptį, dar vieną šventą rozaliją, kur yra interjere. Matot šitą moteriškę su knyga ir su kryžimu. Tai yra šventoji rozalija. Tačiau tas vardas, kuris davė vietovardžį, spinduliuoja ir toliau. Ir pasakojimais, ir legendom, ir netgi veide bandom atrasti tai, kas senai nuėjo į nebūtį. Vaisiai, daržovės, atvyksta ant jūsų stalo iš viso pasaulio. Jau trečias dešimtmetis dirbame jums. Sitmat.